Sveiki, bičiuliai. Linkėjimai iš Ispanijos, iš Ajamonto. Senai dariu vlogelį, iš tiesų. Dabar paskutinėsias kelias dienas intensyviai šitą kamerėlę buvau pas Artūrą, mano operatorių, filmo operatorių. Tai jisai daug kadrų gaudė filmui, tai iš tiesų nieko nevloginau. Tai dabar kaip ir nusprendžiau tokį padaryti žemyninį vlogą. Paskutinį, turbūt, kad taip. O, kaip nusėdęs vandenukas. Einam iki uosto, tiksliau uostas čia pat. O čia mūsų balkonas. Ten sėdi senelis, atrodo. Arba Renaldas, ne, Renaldas sėdi jo. Tai čia taip pavyko visai gera kaina gauti namą, 8 vietų. Ir prie pat Ajamonto uosto, iš kurio ir išplauksiu į Atlantą. Apie išplaukimus truputį vėliau, o dabar noriu labai jums padėkoti už žiauri mini palaikymą per visas platformas iš tiesų. Visi rašot, jūs visi palaikot, visi daro pavedimus, visi dar nori ant valtelės papulti, tai va dar naktį sėdėjau prie valties, surašiau jūs visus. Tai dar vakar Instagram'e paskelbiau, kad dar kol neišplaukau, dar tol pildysiu jūsų vardus, tai kas dar nori ant valtelės pakliūti, tai irgi turite dar progą. Pas mane YouTube'e prašyme about paspaudus mygtuką, yra visos tenais nuorodos. Tai va kam kažkur per kur patogiau, ten galite užsukti ir pasižiūrėti. O dabar jau mes Ispanijoje, kuris laikas, tėvai atskrido truputį vėliau. Tai dabar mes šituose namuose gyvenam 8 iš tiesų. Dar atskrido Vytautas, fotografas, dar atskrido draugas Julius iš mano karate laikų. Ir šiaip jau buvo vienas kitas lietuvis atvaręs atsisveikinti, spausti ranką, tai smagiai laikas eina. O čia va Lituanika. Stovi, prisiparkavus prie laivelių, 20 laipsnių laukė, šilta saulutė, lietaus beveik nerasta, vieną kitą dienelę buvo labiau debesuota, bet bendrai tai fainas vaibas, palmelės visur, datulės, uogytės, aišku, kadangi sezonas eina į pabaigą, tai žmonių nėra per daugiausiai, tai pakankamai ramu, o ir pats miestelis nėra toksai labai kurortinis, nes šita įlanka išeina į upę, ir tada upe dar turi plaukti 4 km, kad išplauktum į atvirą vandenyną. Tai čia nėra tas kurortinis miestelis, kur išeini pro balkoną iš karto vandenynas, pležas ir panašiai. I'm only looking for loyalty, all I need from you. I'm thinking you be the one for me, I can see it on you. Your love they do me every time, with you by my side we gon' shine. Baby girl, you know you royalty, I've been waiting for you. Me no care about all the noise, but I'm digging your station. See how you got my head spinning with a body rotation. Body rotation. Nėra daug ir turistų, ypatingai šiuo sezonu, tai pakankamai ramiai. Bet kai atskridom šinais, nebuvo daug tų ramumų, reikėjo ir muitinę tvarkytis, valties atvežimą tvarkytis, iškrovimą tvarkytis, įleidimą į vandenį tvarkytis, daug dalykų sufilmavom, daug dalykų tikiuosi bus parodyta ir dokumentiniam filme. Tai pats jau kažko į vlogą iš šitų kadrų neįdėsiu, tiesiog pasakoju, ką turėjome, kokią virtuvę praeiti, kad šitą valtelę mūsų Lituanika būtų čionais Ajamonto uoste. Tuomis traukim kortelę, viskas tvarkinga. Ir einam aprodysiu savo gražuolę. Feel like with her we can take over nations, yeah. We
can take a trip whenever, girl, you need a vacation. Number one bad girl, killing everything like on a mission. Girl, on a mission. Had to pull a plug on your ex, now you coming my way, huh? I can switch it up for you, girl, I'm no longer a player. See that pretty face on my screen, that'll make my day, huh? Nu ką, volteliai, tai reikės pratintis prie tokio vaizdo. Dar šitos biški daiktus reikia apsimėtyti čionais pas savo viduje, viską pasidėliojau. Daug drėgnų servetėlių druskai valytis, panašiai, higienos reikalai, vitaminai. Na, čia biški yra darbelių viduje pas mane. Aną kabiną jau pilnai sutvarkiau, tai viskas ten kaip ir gerai, tarpsime sudėti daiktai. Dabar liko biški vidų pasimėtyti. Tai vakar iki vakaro sėdėjau, visus išsifiltravau vardus, tai iš banko buvau nuo rugsėjo pirmos nerašęs vardų, tai nuo rugsėjo pirmos iki lapkričio 26 visus išrašiau, paskui PayPal'as tas pats, YouTube'o kanalo nariai tas pats, tik tais Patreon'as buvo nuo rugsėjo 16, atrodo. Tai va vakar įsifiltravau tokį nevažą sąrašiuką. Dar Revoliutas, tai ten užsipildė pusę senelės ir čionais. Jau, pabaiga buvo. Susirašė vardai, tai va sakau, nes irgi buvo tokių komentarų, tai ką tu čia auri rašai, kaip paskui parduosi valti, nenusivalo šitas markeris ir panašiai. Aišku, su acetonu tai viskas nusivalo, bet sakau, ne, tai valtis nebus parduodama. Jos planas yra, kad jinai stovėtų, mano idėja yra, kad po Atlanto jinai stovėtų Lietuvos jūrų muziejui. Bet iki to, kadangi filmas bus 24 metais, tai planas yra prieš filmą, prieš premjerą valti pastatyti Akropolį. Akropolį kaip stendą, kaip reklaminį stendą į filmą, kad žmonės galėtų prieiti, pasižiūrėti. Ir po to, jau po filmo, po 24 metų sausio mėnesio premjerų ir visų seansų, tada valtis mano idėja yra, kad keliautų į Lietuvos jūrų muziejų. Tai tikiuosi šitas planas įvyks ir jinai nebus parduodama, tikrai, tai sakau, jau jūsų vardai užsirašys tikrai ir jeigu tų, kurių nespėsi užrašyti, tai užrašysi po kelionės, vis tiek tie vardai bus ant valtis. Tai va vakar desibaigiau šitus dalykus. Ir dabar reikia čionais pasibaigti tvarkytis. Kas liečia plaukimą, daug labai niuansų. Kaip ir toj 28 dieną vėjas geras iš šiaurės, tai vadinasi mane pučia žemyn, kur ir mane turi pūsti link Kanarų. Toks mano maršrutas, bet paskui, aišku, dar gerai, 29 dieną gerai, paskui 30 dieną dar ir paskui jau gruodžio 1, 2, 3, 4 artėja uraganas, nu toks jau rimtas štormelis ir jisai čia nuės labai stipriai hitina. O aš per iki gruodžio 3-4 dienos, tai aš kažkur čia nuės ir būsiu, papliusiu į tą mėsmalę. Paskui jau jisai nueina į šoną ir tada jau vėl keičiasi oras, tai labai daug iš tiesų nežinomųjų ir turbūt, kad koks kaip ir planas buvo startuoti rytoj, lapkričio 28 dieną. Šito plano nelabai turbūt pavyks padaryti, kas truputį apmaudu ne kiek dėl manęs paties, bet dėl to, kad čia atsiskraidinau šeimyną iš lydėtuvės, atskrido ir operatorius, ta prasme, operatorių atsiskraidinau, atskrido ir fotografas iš savo lėšų irgi norėjo tiesiog išlydėti ir padaryti gerų nuotraukų. Ir visi čionais yra ir toksai gaunasi, aš bilietus esu supirkęs iki 30 dienos. Tai tikėtina, kad dalis žmonių skris atgal į Lietuvą, manęs neišlydėjo normaliai. O jau operatorius, Renaldas, gal dar va Viktorija projektų vadovė, liks čionais ir lauks iki tol, kada išplauksiu. Tai daug tokių iš tiesų nežinomųjų, bet nu, čia yra gamta, čia yra stichija ir jeigu manoma šitos audros išvengti, kad nepapulti į mėsmalę, tai geriau išvengti. Viena yra, kai tu Atlantė tiesiog jau kažkur vidury susiduri su tokiu dalyku, tai taip tu jau užsinkaruoji su parašiutu, įlendi į vidurį, išlauki, atsikočioji, bet kita yra išplaukti dar tokiam tik tais apšilusiam ir bum, tave į tokią mėsmalę, į tokią turbiną įtraukę.
Tai jeigu to įmanoma išvengti, tai geriau išvengti, nes šitą visą reikalą man diktuoja ir Nilsas, tai prancūzas, mano kolega, mano komandos narys. Tai jisai padėjo Julianui su maršrutu ir su orų prognozijom. Julianas buvo tas žmogus vokietis, kuris perplaukė šitą grinai maršrutą. Tik jisai ne iš Ispanijos, o iš Portugalijos pradėjo ir pasiekė Miami. Jam tai užtruko truputį ilgiau, bet Nilsas buvo tas žmogus, kuris jam gelbėjo, kuris kasdieną siuntė orų prognozijas ir panašiai perspėjo dėl šitų visų dalykų. Tai aš su Nilsu taip pat dirbu. Ir jisai tas žmogus, kuris atsakingas už orų prognozę, tai sako labai labai mažai šansų, kad rytoj mes startuojam 28 lapkričio. Tai va tokie biški liūdnesni dalykai, kai kaip ir nuo tavęs, kad ne nuo manęs priklauso, tai viskas, okei, aš čia pilnai suprantu, čia yra gamta, čia yra ta galybė, prieš kurią nepagalinėsi, o tik gali prisitaikyti. Bet kitas dalykas, kad va tu ant savęs daug žmonių prikabini ir nu, jų grafikai nėra tokie lankstus kaip mano ir tada automatiškai prasideda tokios va tokie derinimai, kas kaip kur. Nu bet manau, anksčiau ir vėliau kažkaip išsispręsim. Ta prasme, aš bet kokį atveju į Atlantą išplauksiu, neaišku tik tais, kas man išlydės, tik tais dėl to. Bičiuliai, yra internetas. Tas brangusis, kur sakiau, kur kainuoja mėnesis pusantro tūkstančio eurų, man padarė tokią kainą, šiaip jisai kainuoja 1750 eurų mėnesiai už 10 GB, jo, už 10 GB. Tų planų įvairių yra 100 MB, 500 MB, gigas, 5 gigai, 10 yra maksimali. Ta suma gigo, tai jėmiu maksimaliai, nes nu, ir nenoris įkelti. Tas aparačiukas atrodo būtent taip. Jeigu kažkas, kažkam reikės tų servisų, kažkada jums patiems į pasaulio krašto, tai jis atrodo štai taip. Šiaip jis vadinasi BGAN. BGAN Global Range. Šitą prietaisą nuomuoja. Čia tu jo nenusiperki. Tu įsinuomuoji prietaisą su interneto planu. Tai aš apie jį plačiau, čia vienais bus tikrai, manau, filme. Aš tikiuosi, jeigu nebus, tai darysiu atskirą reportažą. Bet esmė tokia, kad jisai veikia kaip routeris, pasijungia su palydovu ir tu prisijungi prie jo telefoną, kompiuterį, ką tik tais nori. Ir testavau. Testinę žinutę pasidariau, kaip ir viskas ok, siunčia, kaip greitai siunčia, sunku pasakyti. Worst case scenario, blogiausias scenarius yra 1 MB viena minutė. Tai sakykime, mes net pasibandėm vieną minutę nufilmuoti 4K, kas gavosi ar tenais pusantro šimto megabaitų, nežinau, kažkas tai toko, bet mes sugebėjom vienos minutės pusantro šimto megabaitų per DaVinci surendinti į HD, tas pasidarė, ir tada per handbreakerį dar sukompresinti. Ir mums ta viena minutė gavosi 12 MB. Ir visai kokybė gera. Nėra nei ten labai tų pikselių, iš tiesų sunku net atskirti nuo 4K ir to 12 MB video. Tai aš labai viliuosi, kad pavyks per jį sėkmingai uploadinti tokių vienos dviejų minučių video YouTube'ą. Tai keep in mind, kad bus tikrai YouTube turinio, nu, nežinau, daugiau, mažiau, bet stengsiuosi įkelti jį. Nepamirškit paprenumeruoti, nes dabar pastebėjau, visai nemaža auditorijos dalis neprenumeruoja, bet seka mano kanalą, tai paprenumeruokit, iš Atlanto būsit pirmieji, kurie pamatėt autentišką turinį, visiškai iš Atlanto.
ir taip pat per jį kelsiu tos pačius storius, fotkės į Facebooką, į Instagramą, tai pasičekinkit ar sekat, nes paskui jau ta medžiaga vėliau, jau vėliau keliaus į žiniasklaidą, jau Delfi ir kitus portalus, bet visa pirminė informacija tai keliaus tiesiai per šitą prietaisiuką ir per visus mano socialinius tinklus, tai jūs būsite tie pirmieji, kurie žinosite, kaip man kas sekasi. Dėl trekerio ir Garmino aš jį pasileisiu, bet dar ne dabar. O kai išplaukinėsiu, prieš išplaukimą aš jau jį paleisiu ir tada tą nuorodą irgi bendrai su jumis visais pasidalinsiu. Galiu ir dabar iš tiesų pasidalinti, tai rasite video aprašymę ir paspaudę matysite mano lokaciją. Koordinatės ir visą mano maršrutą, kaip jisai braižosi, kaip aš juo irkluoju. Tai kaip ir okei šitie dalykai, kas liečia komunikaciją, kaip ir susitvarkiau, ištestavau. Ir to turinio daugiau, mažiau pavyks įkelti iš Atlanto. Taip pat, kas liečia gal biškį smagesnius dalykus, pavyko du dalykus pasidaryti. Truputį pavėluotai, bet, nu, kaip ten sakoma, geriau vėliau negu niekada. Tai gavau daug užklausų ir susikūriau Contribee. Tai kas yra Contribee mėgėjai, ar labiau jį naudojate, sekate per juos ir kitus savo mėgiamus youtuberius, kanalus, tai aš irgi dabar susikūriau ir pasileidau galiausiai savo merchą. Uhu! Labai vėlai užtruko, buvo daug čia tokių niansų ir dalykų, nu patys suprantat, čia gyvenimas verda, daug didelis projektas, tai visko nesuspėjau pasidaryti laiku, bet pavyko. Tai principė, kai dabar užsukat į mano YouTube kanalą, jums turbūt išmeta štai va šitą pagrindinį puslapiuką, nuėjai į šoną, nežinau pas jūs anglišką ar lietuvišką versiją, bet rasite parduotuvę arba shop ir tada jau galėsite pasirinkti, kas jums patinka. Tai čionais yra keletą tik tais variantų ir viskas susikūrė per Teespringą, o pačiam Teespringe jau bus platesnis pasirinkimas. Tai čionais jau bus visa produkcija, jos atrodo šiaip yra visai nemažai, nes gavosi, kad yra šviesių ir tamsių marškinėlių, šviesių ir tamsių džemperių, automatiškai mums reikia keisti patį šriftą, tarkim, mes perplaukėm Atlantą, tai jisai turi būti vienas šviesus, kitas tamsus, automatiškai daugiau maikių, ir vaikams pakūrėm liniją, ir tiek iPhone'o, tiek Samsung'o keisų yra visokiausių tų modelių. Logotipo parodyti, kad mes kūrėme istoriją dvigubai, we made history twice, ir Baltelė plaukė per mano maršrutą, Lituanika skrenda senuoju maršrutu per viršų, iš Amerikos į Europą, aš iš Europos į Ameriką, tokį bandėm pakurti dizainą įdomesnį. Tai žodžiu, tikrai rasite visko, nuo podukų iki aksesuarų, iki džempukų ir gavosi iš tiesų visai nemažai tų modelių, nes yra skirtingi tekstai, yra We crossed the Atlantic, mes perplaukėm Atlantą, tarpsme angliška ir lietuviška versija, aš perplaukiu Atlantą ir we made history twice, tai įsirinksit, kas patinka, dydis ir panašiai, spalvelių gal truputį trūksta. Nenorėjom labai perspausti, bet tai va, viskas yra paleista. Net ir movas padarė man kaklą iš tiesų. Tai nuėjai parduotuvę mano YouTube kanale rasti keltą variantų. O jeigu norėsit kažko daugiau, tiesiog ant vieno iš Springo paspausti rasti mano visą parduotuvę. Arba galite tiesiai per YouTube pirkti. Tai tikiuosi patiks, tikiuosi nešiosit, yra vienas minusas. Teespringas yra kaip ir Amerikos šitas visas reikalas. Jie patys ir gamina tos marškinėlius, ir atsiunčia, ir visas servisas per juos vyksta. Aš jau čionais nesikišu, aš tik sukuriu dizainą ir susidėlioju tą šopą. Tai gaunasi, kad siuntimas yra ilgas, apie mėnesį laiko. Nežinau, gal ateityje kažkokią kitą platformą pasirinksiu, kuri bus greitesnė. Tiesiog man patiko šitą platformą, kad gali surišti su YouTube konkrečiai.
nes dabar, kiek žinau, tik tais 3 platformos yra su YouTube'u tokios, kurios bendradarbiauja. Ir va, vienas iš Teespringo yra tas, ta platforma. Tai kol kas taip, gal ateityje, sakau, keisis platforma, būtų gerai turėti Europoje, kad tas atsiuntimas nebūtų 30 dienų ar ten 20 dienų. Bet jo, tai realiai galėsit užsisakyti ir jau mano atplaukimo ar vidury kelionės jau turėsite atributiką. Nu, sorry, taip gaunasi. Ir ką pasileidom, tai va, kaip ir minėjau, Contribee. Tenais irgi bus tų visokiausių paketų, iš tiesų nuo 3 eurų, 10, 100, 500. Čia įeina ir atributika, jūs gaunate iš tos pačios mano parduotuvės, jau į tą paketą įeina ir ten kiti pribumbasai. Tai pasižiūrėsit, viską pridėsiu į šito vlogo aprašymą, rasite viską aprašymę, nuorodas. Vis kažką įsirinksit. Nes norėjusi kažkokios tokios nepriklausomos gal savo parduotuvėlės, to merčo jau reikėjo seniau padaryti, bet nu, viskas užsitempė. Tai kiek užkyla va, a ne? Matosi, kur ten tamsu. Jo, jo. Nu ką, atlėkėm į Portugaliją. Mano pirmasis kartas Portugalijai. Šeimynos irgi. Einam dabar iki molo galo. Mes galime pasižiūrėti žiotis, pro kurias išplauks jau į atvirą vandenyną, į Atlantą. Vyksta potvinis, tai vanduo kyla. Ir visas vanduo iš vandenyno keliauja į upę. Tai matosi, taip jeigu įdėmiu pasižiūrėjus, kaip vanduo eina prieš srovę. Tada atoslūgis vyksta ir tada jau iš upės paduoda vanduo į vandenyną. Atoslūgio metu turėsiu išplaukti. Nesvarbu, kokia tai bus diena, bet turėsiu išlaukti atoslūgio. Atoslūgiai būna per dieną, per parą 2 kartus, jei neklystu. Tai dažniausiai arba anksti ryte, arba per pietus. Bet pirmą reiks laukti gero vėjo. Ugnė žemė. Ne, čia biškį tolokį ugnės žemės. Jo, čia jau pabaiga. Galiu pradėti pasaulio kraštas. Pasaulio pakrašty. Srovė, matosi net. Jo. Tai va čia, bičiuliai. Čia bus paskutinė, nu kaip, negaliu sakyti paskutinė žemė, nes ta kryptimi už maždaug gal 1500 km bus Kanarai. Tenais yra Afrika, gal net truputį šviečia, iš per kamerą nesimato, bet tokios dulkės tolumoje. Čia nėra labai iš tiesų toli. Žvejyba galva hebrytė. Tai jo, mes esame Portugalijoje. Pravažiavom tą tiltą, už tiltų yra mūsų miestas, tai anas krantas Ispanija, čianais Portugalija, kaiminėliai žodžiu. Tai čia bus tas važiuotis, iš kur išplauks į atvirą vandenyną. O, žiūrėk, ištraukia žuvelioką.
laivai pargrįžta. Laukiu, iš tiesų laukiu, kada galėsiu palikti žemelę ir leistis į Odisėją. Čia bus kažkoks kitas lygis. Kosmosas. Tai mums reikia išlaukti gero oro, kas yra geras oras. Oras yra, kai vėjas iš šiaurės. Ten yra šiaurė ir jeigu mes turime kelių dienų langą į šiaurinį vėją, tai tas vėjas mane ir neša tinkamą linkmę ir aš dar pats prisidedu ir klavimu. Tai labai gerai. Jeigu prasideda vėjas iš vakarų, tada mane neša į Afriką. Jeigu iš rytų, tada mane neša labiau į gilumą, kas dar nėra taip blogai. Aišku, jeigu vėjas iš pietų, tada mane neša visiškai atgal. Kas yra ir atgal, ir į Afriką. Nes srovės labiau vyrauja čionais ir į Afriką. Nes nežinau už kiek kilometrų, bet čia yra ta pagrindinė magistralė, kur visi laivai iš Amerikos ir iš kitur plaukia būtent pro Gibraltaro sąsiaurį į Viduržemio jūrą. Tai va šitas prakirtimas keletos pirmųjų dienų bus toksai labiausiai crucial ir svarbiausias. Ta atkarpa, kaip sakoma, ta magistralė nėra plati, tenais jie neklysto apie 6 km. Bet ten intensyviai laivai varo ir ten niekas nežiūri, kas kerta tą kelią. Tai turi iš tiesų apsižiūrėti ir 6 km nuo dūšios atvaryti. Tai tam reikia ir žinoma gero vėjo. Žodžiu, daug niuansų, daug susideda faktorių, tai geriau išlauktų sąlygų, nes čia yra labai svarbus momentas. Nu, turisto. Jėka, tušas. Vienas žvejoja ten. Nu, ką turistai? Nieko, baba iš trečio sykio prisiskambino, tai biškiai parodžiau gyvai vaizdų, žinai. Atlanta. Nes man... Gal žuvies parodysi? Nu jo, man neleidžia. Aš tokie žvejai, tai jie man tokie... Nerimtai. Ne, slabakėlis. Nerimti. Profesionalas prašdėko. Taip, asas. Asas. Senelis, praleiskit. Magneto. Nu, kadangi laikas neguminis, tai artimiausias toks didesnis miestas prie mūsų yra Faro. Lygi rimtas uostamestis, kiek žinau, irgi yra keletą ir pilotojų solo, independent, ta prasme, visiškai nepriklausomai pradėję iš Faro miesto. Biški vėsiau gal, aišku, gal kad jau ir vakarėje, saulė leidžiasi, bet šiaip urelis tai super. Dar galima su marškinukais, bet jau norėtųsi bliskutojus, nes kokį džimperiuką. Kiaulienos steikas su kiaušiniais, su bulvyte ir salotas. Kiaulienos steikas? No. Nu, ta pizza tai jau kiekvieną dieną. Kaip čia kiaulienos steikas? Ką čia pizza, man nenoriu. Pizza. Liga? Nu va, kalėdinės dekoracijos čia tai uždegta. Va, čia uždegta, jo. Aha. Dama geras. 16 laipsnių, plus. Aš čia. Visi kitus. Savo eglės nematėme. Padėk telefoną. Mūsų, tai čia ką? Ledas. Prie glūtės, vaikštis su makutės šortukais.
Nu. Ai, fulė? Komanda X. Oho, šildymą padarė. Jo, truputuką pagalvom, gal bus šalia, tai kas... Eik tu, tai jūsų šalia. Kaip jungia, nėrau, taip sekės. Gerai, iki faro nulėkėm, pavalgėm. Kaip tas išplaukimas, pro kur praplauksi, buvo nuėjo? Jo, iki pat galo. Nieko, smagiai. O vandenynas ramus ar... Jo, ramus vandenynas. Jūs ką, prasidėjot? Dirbam. Darėjot kažkur. Artūras vis paskina, bėgioja. Ai. Pasilgot prieš kažkas. Ką? Privertė žiūrėti serialą. Kinas? Gerai? Ne. Ai, gal. Tas baliukas užė. Telikas didžiausias kokio metro pložio. Nes futbolą jaučiu. Jo. Okay. Jo, šia, pačiai žiūri daug žmonių. Susirinko fulę žiūrėti. Staliukai, telikas. Žodžiu, faro mesytė kapojam, o dabar snelis dar nie žuvį. Ir pradėsim. Nu, rodik. O. Čia parodėt? Taip. Gerai, aš šiam. Tiečių veidas. Kaip lėkšnės. Čia jau papubė? Nežinau, kažkas čia. Viskas. Eik, taip. O. Ot. Čia jau žmogus. Jo, ką gailiušiu. Kiek susijodų. Kiek čia pjautų, nes jo, o aš keliausiu dar iki valties, reikia pasibaigti tuos visus dar pasikrapštimus mano skyriuje, mano kabinoje, pasidėlio daiktus, tai va. Tai tiek žinių, manau viską paminėjau, ką norėjau paminėti šitam vloge. Ir bandysiu padaryti live transliaciją iš plaukimo jau į atvirą vandenyną. Turbūt tai bus YouTube'iai, tai nepamirškit paprenumeruoti. Ir kol kas laukiam, kada pasikeis orai, tai gali ir trukti daugiau nei savaitę. Tai kol kas daug nežinomųjų, bet aš jūs informuosiu.